Atradou. Durante? Col. Uau. Recorde, não é? Agora estou a piscar por cima. Lá, vai de lá. Lá um pouco. Mas que não parou de piscar. Vês que é uma parou de piscar. Labą dieną, šiandieną yra sausio 25-oji, važiuojame į Snake Woodlands, kadangi šiandieną palikinišką kalendorių, šiandieną prasideda Baltosios žiurkės naujieji metai, tai mes šiandieną vykstame į Snake Woodlands, padaryti nedidelį barbecue, čiučiut pabėgti iš namų, ištrūkti, čiučiut užkąsti. Tiesiog random gulėjom lovoj ir ir sugalvojom. sugalvojom, kad reikia važiuoti mišką kavos išsivirti, pasiėmėm šašlykinę savo. Arba tinuką, vandens, kavos ir dar radom šaldytuvę dešrelių. Česnakinę batoniuką radau šaldyklę. Tai ką radom, susimetėm ir jo, tą pakepsim. Ir užkasim, kavos atsigersim. Taip, nei didelis haikas, toliai neįsim, tiesiog... Norim miškę atsisėst ir prie lauželę. Taip, ir dar plus šiais metais dar šašlykinės nenaudojom. Jo, pirms kartus žiūrė laiminga, nes žiūrė norėjau vėl uždėti arba tinuką ant ugnies ir virt, nes tas procesas tiesiog magiškas, kai kažkur sėdi laukia ir verdi kavą ir man labai patinka, kai kempinam stovyklavim, kai tu ryte atsikeli ir Martins uždeg laužą pats pirms ir jau kavytę verd visko iš palapinės išlend ir man jau kavytę paruošta. Aišku, ir aš ir mes kaip išlėkėm, aš nepatikrinau, kad patareika, o jinai jau dabar mirkčioj, tai aš kišeniai turiu kitą, aš tau duosiu, jeigu ką pakeisiu. Aš tavęs tik klausiu. Žinau. Aš išvažiuoju. Aš ją klausiu, su kuo ar batarkės pakrautas, visas geros sėdėtos? Jo, jo. O dabar batarkė jau baigas, turėtų greit išsijungti. Ne, ne, nu, ta prasme. Viskas normaliai. Viskas kaip priklauso, čia viskas yra tvarkoj. Visada. Tai va. Tai va, žiūrė laimenga. Tiesiog čiučiut reikia atitrūkti. Ir pradėti naujus metus šviežiai. Jo. Ir dar rašė, kad šiandien, kadangi kinų dienaujai metai, negalim rūbų plauti, negalim grindų plauti, negalim tvarkyti nieko ir taip toliau, tai žodžiu... Tai mes purvinį, murzinį, šūdinį tiesiog važiuojam. Plans kaip ir buvo, kad namus susitvarkyti viską, bet... Ai, atsigalvoju, rytoj gal biškia. Aš aišku, pagaliau ištraukiau haikinimą kuprinę, kurią man Bekeris padovanojo, tikrai dėkui Bekeriui už tą kuprinę žiūrį nuostabį. Ir aš... Susikišau visus daiktus, ką galėjau ir labai norėjau ją užsidėti. Nes ta darbinė kuprinė yra skirta darbo. Biškiai apsiniaukė, kiek čia tos šilumos? Kiek ir šilumos? Nežinau, pas mane. Plius 6. 7. Tai vat 7 šilumos apsiniaukė, biškiai šlapoka, nes gal naktį lyja, tai vis lūkas, tai vilkas, tai taip drėgna. Bet oras pagal mums šiaip žiauri gers, nes vėjas nepuč baisiausiai. Jo. Lietus nepliaupė, tai kad rubiškį palinuotų, tai mums ne problema, mes pripratę jau, mums ok. Mes to nebijom. Jo. Tai oras tikrai geras, jūs mato, galėtų saulė šviesti, būtų fainiau, bet... Ir toliau važiuoti nereikia pus valandės iki vietos, tai iš tikrųjų čia yra labai gerai. Nacionaliniam parke? Palyginus mašinų nemažai. O, bet miestą nedaug buvo? Ne, gal dar to, kada nėra labai ankstai, dar visi prasijudina, visi įsimeta į tą važiavimo rutiną. Pirmą per pietus. Na tai va. Šeštadienis, 25 sausio. O kaip ir planavom, kad taip pat nieko neveiksim šiandien, tinginiausim, nes man tokia ir nuotaika buvo tinginiavimo. Ir... Grįžę vakare tą padarysim. Jo, bet kažkaip šuovei minti, kad labai noriu tą kavą ant ugnies išsimirti. Aš tai galvoju, grįšim, kai vakare aš prisėsiu prie kompo pakarpyti video, man visai fainai būtų. Gerai. Užsimsim dar savo. Tai reiks sukarpyti, jeigu kažką nufilmuosim, jeigu tu tikrai turi batarpį kitą. Tai yra, čia šiandien, va, čia įsidėjęs. Duok man. Aš pakeisiu, kai jau užsijau. Ei, duok, kai jau reikia važiuoti. Tai jau vėl rūdų. Kai stovim, tai nieko ne. Bet tik įsijungia žalia ir vėl raudons, taigi, tai kiek ten pur mašinai privažiavo? Pro žalia. Kažką, kažką. Dabar tu atpatarkime. Dabar gali palaukti. Nėra taip, kad jie tiesiog paimė ir ištraukė. Atpatarkime. Užsislaptinės. Tai žinoma. Tarp kiaušų įsikišęs. Į kišenę įsidėjęs, o ne tarp kiaušų.
Taip, jeigu sunku ištraukti, jau tarp jūsų. Martins naudoji tokias matmerkės. Na, nefokusuoji, infokusuoji mūsų veidus. Jau prie veido pridėti. Jo, va, prisertinkite, jeigu kam reikia labai. Power extra. Gražiai žalia. Greitai jos, nu, ta prasme, jos gerai atlaiko, bet ir greitai palyginus išsinaudoja, jeigu dažniau kamerą naudoji. Dar plus aš kamerą nustatęs ant to aukščiausių settingo, kad kokybė būtų pastoviai gera. Tai vėlgi, čia irgi toks kaip... Jau čia mano šalikas po kamerą stovų geriausias variantas, kokį bandėm. Mes pažiūrėkime, kiek nejūtų. Jo, ir jisai vietos neužėmė. Mano striukė tai tokia banguota belė, kur buvo, žinai. Jo, ir už to įdavo įsdavo tas šaliks, tai tipo ir neslidiniai tas toks. Gal gali telefoną įjungti, fonu pasimokau. Kaip atrodo. Su equipmentas. Nu. Tu. Mano purvini batukai. Ne, jau net nebeplaunu, nes kiekvieną savaitgalį matau plaikintai. Bet jau rinksis, kad reikia mes. Čia marčius. Vairuojam. Ir vat, kaip mes filmuojam. Taip vat, viskas stovo, šalikas, kad neslidinėtų stovs. Ir vat, taip vat. Ir po kol kas viskas veikia labai gerai. Aha. Ir smaisinkai karaštinė, tak įsileikia, kas neikia. Pradėjom žiūrėti naują serialą, keisti dalykai, Stranger Things. Žiauriai, pradžiai toks atrodė toks lėkštas, bet po biškį užsikabinį. Toks vis kuo tolyn vis įdomiau. Tai peržiūrėjom pirmą sezoną, vakar vakare pradėjom žiūrėti. Bet tik tai įsibėgėjo per pirmą sezoną, kiek ten serijų buvo? Aštuonios. Per tas aštuonias serijas tik tai įsibėgėjo biški serials, tai man biški per mažai to veiksmo. Man patinka, kad daug visko vyksta. Jo. Dėl to man veiksmo filmai patinka labai. Bet jo, man biški kaip ir per lentai jis eina, bet jau įsivažiavo, atlaikėm tą pirmą sezoną. Jo. Meškutėm pro ovildą vis nesimą. Vis atsuku kažkaip į save, tik tai. Savo naudė tokia meškutė. Nu tai, ką čia jau? Pakeičiau Martynui patarkę, kur dėt panaudotą. Čia? Tiek tokia. Pasiėmiau piniginę. Aišku, piniginė tušė, bet piniginė yra riešutėlis, kurį prateis metais padovanoja Evelina. Ar užkoje. Kurį aš šiandieną sudeginsiu. Jo, nes jis turėjo atnešti pinigus. Taip. Ir jį reikėjo laikėti piniginiai visus metus. Ir aš laiminga gavau šiemet naują rašutėlį ir seną reikėjo sudeginti. Sudeginai? Jo. Okay. O Martins dar buvo savo nesudeginęs ir jis nu, ten, dėl tam tikrų priežasčių negavo šiemet rašutėlę, nepasiėmė. Ir jo, bet aš turiu rašutėlį šiem metam naują piniginį laikau. O Martins negavo. Bet reik seną sudeginti, o namie ugnies tai neturim. Tai dabar varam, tai labai puikiai, kad prisiminė. Kad jisai laužė jūs. Mes galvojame, nu, žiūrkės šiandien palinkinėčių horoskopą, kadangi prasidė žiūrkės, man reiks visiškai viską naujai pradėti. Aš jau nekonai. Nu, sučiam išgeriau kavos ir Martins padarė labai skanių sumuštinių. Visi daro. Parodysiu, kaip tie sumuštiniai daromi. Nu, ta prasme, padarysiu video. Tai dabar nespoilinsiu. Čia galvoju, apsu kamerą reikia, kad parodyt, kur važiuojam, nes čia kaimukai prasidės. Aš sakyčiau, jo, va, tą kamštį išvažiuokim, nes čia... Visada prie gloso būtų. Nes čia va, kad viso kelio to kamščio autobusą matyti irgi kažką, ne kažką, kažką, ne kažką. Jo, bet visada čia būtų. Jo. Jau pradeda aplinkui matytis kalniukai, miškiukai. Nu, artėjom tos vietos. Tas miškas žiauriai fainas, kur važiuojam, nes esam buvę, esam filmavę, esam raudę. Taip, keletą video esam padarę tenai. Bet ten labai gražu, nes senas miškas ir vien eglės, tai jis toksai, tokių krūmynų kaip ir nėra, labai daug tokių gražių vietų ir upė ten teka, dar tokio, žiauriai fainai. Ir mes ten matėm kemperis. Kur su palapinėm buvo. Daro wild camping, nu ta prasme. Jo. Laukinis kempinimas.
Jo, stovyklavimas. Stovyklavimas. Tai tie stovyklautai, žodžiu, buvo su palapkėm ir nieks iš jų ten neišvaikė, tai aš manau, šiemet gal mes pabandysim ten. Jo. O mes dažniausiai darydom paprastą kempinimą, kur išsiperki savo viečikę, kur pasistatai palapinį ir kempinį. O wild campingas yra, kai tu tiesiog... Nelegaliai. Nu, gali kaip ir nelegaliai, tiesiog užsidedi kuprinę, viską ant kuprinės pasiemi ir eini tiesiog po kalnus, po miškus susiraini ir tiesiog atėjus vakarui kažkur įsikuri, campsite'ą savo pasidarai, tyliai ramiai ir pernakvoji, ryte atsikėlės toliau. Bet jeigu pagauna baudą, gali gauti gerą. Jo, bet ta prasme, žiūrint kokioj daly tu vaikštai, pavyzdžiui, Škotijoje tau visur galima wild camping daryti, tas yra žiauriai nuostabu. Tai mes galim su traukiniu varyti, jeigu su kuprinėm pasiemam daiktus. Tai vat mūsų toks plan, mano toks plans buvo, kad ir aš žiūrėjau traukinius, kad kažkur link Invernės pusės galėtume netgi su traukiniu važiuoti, ten 3 valandas kokias traukinybė, tai ta prasme čia nieko. Ir su kuprinėm tom susikrauni man tą palapinę viską, šokį traukinį, nuvažiuoju į Škotiją. Taip. Ir tada varai su kokio autiku dar pavažiuoji, jeigu reikia kažkur. O tas yra žiauriai smagu, čia bus toks mūsų. Bet jau arčiau vasaros tą darysim. Jo, kai šiltą reikia daryti. Jo. Kad. Aišku, vis dar praneš, kad vasario mėnesį bus sniega, tai vat iš tikrųjų dar pažiūrėsim įdomu, ar bus to sniega. Sakė, kad savaitgalis žiauriai sniegs ir šaltis apie. Jau neberodė, vakar rodė, kad tipo, tas žiauriai sniegs ir jis per naktį pabėga. Na, tai pas mums Lietuvos pagrindė lyja. Žmonės eina, ne? Sakai toliau, ne? Nu, davai. Jo, nes čia žiauriai gera vieta atrodo. Ir čia jau kempina kažkas. Jo. Čia kitos kėdės vieną kartą buvo paliktos, padėtos, bet čia visi žmonės į čia ateis. Jo. Reikia bandyti palikti upę. Aha. Eit, ne tą kelią. Tai einam. Pabandysim. Tokie nusmonės. Tai žinoma. O mes nusmonės. Bet, miškinai. Va, čia kempino. Aha. Jo. Va, čia rišitėlis, nešiuoju visus metus. Kaip dega mūsų rašytėlį, mano rašytėlį. Čia žiauriai gražu. Miškas, miškelis, upelė teka. Čia ta upelė. Pasaka. Ir mūsų laužėlis. Verdam arbatą. Taip, čia mūsų toks pirmas kempinimas. Nu, toks trumpas, atvažiavom šeštadienis. Labai smagu. Va, Gintarytė sėdi. Jau džiaugas ten. Verdam arbačikę. Tai va, labai gražią vietą. Snake Woodlands lindom. Tik įdomu. Nu, baisu iš tikrųjų, nes mes čia tokioj vietoj. Neleidžiamoj. Nu, tai stengiamės. Tas kalės neišvaikės. Jo, nu išvaikės jau. Bus matyti dar iš tikrųjų. Gal nuo tų chemikalų, kur ten išmirkyti.
Žalia ugnis. Pirmą kartą matom tokį dalyką. Kietai. Aš iškart makaronus keisiu, nes ne kavą. Nu ir kavą iš tikrųjų. Turim makaronus keisiu ir... Va taip mes kempinam. Žiauriai nuostabu, žiauriai gražu čia. Ir daug geriau negu namie sėdėti ir teliką žiūrėti žmonės. Tiek kokių porą valandų gerų pabūtų mane. Ir įdėtų. Žiūrėtų. Bet lemba, kad ir kas nors ateitų patikrint. Ne ant žemės, nieko nedeginam. Turim kur šiukšlę susidėti. Nu, tipo jokio damage nepadarysim, tik tiek, kad po šako mes esam. Tas neleisim. Bet, nu, tipo... Nu tai va, kempinam toliau. O Gintarytė makaronus pabaiginėjai visus. Alkana visa. Baig mum bandau užvirtu, čia va podeliai paruošti kavikės bus. Čia Gintarytės podelis, tas mano. Čia matos, kad apsipaja daugiau kavos iš karto. Va, jau, kaip jinai. Visa. Mac and cheese suvalgė. Labai daug aplinkui haikintojų, čia taip biški baisoka, mes greitai čia prasisuksim ir bėgsim, kol nieks nepagavo. Tai bus čia fainiai. Va, ten mūsų šiukšlė dėžė, va, išmetė plimti maišą. Tai va, mes gamtos neteršiam, viską susirinksim, viską išvalysim ir išsinešim iš čia. Bus labai fainiai. Kokie jūsų nuomonė? Žiauri baisu. Žiauri. Bet... Nes mes šiandien legaliai. Ir taip biški nelabai atsipalaidavus, bet zin. Vis tiek faina. Buvau žiauri. Užvirė vanduo jaučiu. Jei! Nu. Pilka veikia Gintarinė. Čia mano? Čia mano. Čia tavo kiek pil? Užteks. Va čia tavo. Taip, tą jau dedam tenai. Va, vyksta kepimas. Gintarytė dešas kraunti ant bulkikės apkepė. Čia toks va, veiksmas tik tai pas mumis. Va, čia dar kavikės įkal. Ką galvojat, mes tik tai kavos atsigersim? Ha, mes čia... Šis labai skaniai atrodo. Šis labai skandus. Tas labai skandus ir čia viskas labai skandu. Va, žiūrėk jau... Žinau, čia jau... Man vien to batono užtektų. Gerai. Suvalyt dešras. Tai gerai, tu batono, aš dešras. Nesakai, tau vien batono užtektų. Va, kad čia fainiai, va, vyksta badimai dešrelių. A, kaip karšta. Tai va, va, šitaip mes nuostabiai gyvenam. Tai va. Pradėkit kempinti savaitgaliais, kažkur haikinti, va labai skani batonikė. Labai. Pasaka. Aha, kol kausto. Įduojame, kai mes jau kausto. Nu, ką jau gaišta apie. Taip. Nu, mūsų dešriukai kepa. Nu, kaip reik profesionaliai vartyti, tik čiuk-čiuk steigiai, tik meškutė profesionaliai. Tik turkšt, ten čia viskas steigiai. Buvom su badizdo dešrelės, va, šitaip. Va, tu galim taip visą laiką, tu daryk, aš va su kamerą sėdžiu, komentuoju. Tai jo, jogi, tą filmuot viską reik, tu negali nieko daryt. Žinai, man viską daryt reikia. Vartelius atidarinėt. Viską daryt. Bet tu bulką gauni skanę valgyt. Ta nuostabi bulka. Iš kur mes ją pirkom? Iš Asdos. Iš Sainsbury's.
Yra ir azdu. Aš žinau, kaip tą buką vadinas, o jį nežinau. Kaip jį vadinu? Aš nežinau. Jis vadinas Nans by Sainsbury's. Čia Nan bread. Plain mini Nans. Taip, yra jų azdu, visur jų yra. Čia yra Nan bread. Va. Va. Va tokia yra Nan bread. Taip. Va. Gerai, tu susiras, kur viską dėsi savo maistą, nes reikia pasidalinti. Aš į tą pusę pasidėsiu viskas. Tai pasimk, va, česnakinas. Dėk čia ant tų grotelių. Va, ir man va čia nai sukraus. Nes aš čia va viską. Gerai. Tą pusę paduosiu kažką. Gerai. Kur kapa. Jau šitą iškėpė. Šitą irgi iškėpė. Šitą. O kaip nuostabiai mes čia pavarėm su Gintaryte. Žiauriai. Reiks dažniau taip, kad ir trumpam atvažiuoji, pavalgai ir piu, leki. Gnoms tu esi. Ant didžiai akmens koja dėk. Vali, aš pričiau žinokį. Varom namo. Pabaigiam savo šeštadienio kempingą, varom namo. Pabiški renkame daiktus ir varom namo. Pabaigiam kempint. Varom su Gintaryte, vaina į priekį. Vain po biškutį. Šiukšlės neš, malkiukus neš, šaunuolė. Viską sukrovė, man vargšiai neštrei. Niekas. Tas tai tik filmuoji. Taip, aš tik filmuoju. Viskas normaliai. Toks mūsų pirmasis barbekiu miške buvo labai... Nu, buvo toks labai successful. Labai sėkmingas čia mum išėjo. Labai... Daužyta. Kokia? Fakta nuo kelio nukslydus. Varom pažiūrėti. Žodžiu, radom sudaužytą mašiną. Miške. Einam dabar apžiūrėti su Gintaryte. Tai pažiūrėsim, kas ten... Nutika. Mes čia nuotikiu ieškoti. Va čia, pačioj, žiūrėk, iki mašinos vėžės į apačią. Tai nuo kelio nulekė. Eina, sako.
Ir pro tvorą praskrido. Šit. Man baisu, kad žmonių nebūtų. Volinas, va. Vau. Kaip mašina šie velniop. Žmonių nėra? Ne. Šit. Pažiūrėk, koks blūsnis vidai krytęs nuo tvaros. Bet žiūrėk, padangos jau mašinai nurinktos. Magė iš šimta. Tai vadinasi, jau kažkas naktį grįžo, prasisuka. Nuvarė mašiną, pavagė, paima ką galėjo. Viską išdraskė, čia palik ar dar sudaužė. Nes pažiūrėk, ką įmėtė. Ir lempas, žiūrėk, iš šimtas. Jo, jo, jo. What the fuck, tai visa... Praeik biškiai. Pažiūrėk, blukė atsitempė. Nežinau, kas tas yra lietuviškai, žinėkiai. Rastas. Okay. Jo, čia mašina. Tai jo, rado mašiną. Sulūžusi. Bet čia jau supelyje viskas, tai čia senai. Supelyje, sudaužyta, vadinasi, senai jau čia tokia priveikta. Žiauru. Ei, Ruli, jeigu žiūri, tu golfuko irgi turi. Čia liktais golfuks atrodo. Detalių nereik, aš tau galiu linkai mes, kur gali nuvažiant pasirinkti. Geras. O čia tai radinys. Žodžiu, varom sunkiai taryti mašiną, man jau kamera baigia išsikrauti, bet va. Tai šitai baigsim šiandienos vlogą, mūsų tokią kelionę su sulūžusią mašiną. Ačiū, kad žiūrėjot, subscribe'inkit, spauskit tą like mygtuką ir susitiksim sekančiam video, ne Gintarytė? Taip! Nu va, iki.